Labadiena, brangų žiūrovai ir klausytojai. Mes šiandieną, kaip įprasta, tęsime tyrinėjimą, Dievo žodžio tyrinėjimą. Ir šiandien mes turime jums paruošę temą. Tema vadinasi Jėzus atilsio dovanotojas. Ir šiandieną su mumis, kaip įprasta ir džiugu, pastorius Valius. Labas, Valiu. Labas, Algimantai. Labas visi. Taigi, Valiu, leidus tavo, aš pradėsiu nuo teksto iš Biblijos. Ir tekstas yra užrašytas laiške Hebrajam. Ketvirtame skyriuje 9 eilutėje. Be kito ko priminsiu klausytojams ir žiūrovams, kad mes tyrinėjame šį ketvirtį būtent laišką Hebrajams. Mes pradėjome nuo pačių pradžių, dabar esame jau šiek tiek pažengę į priekį. Taigi ketvirtame skyriuje 9 eilutėje yra užrašytas toks tekstas. Taigi Dievo tautos dar laukia šabo poilsis. Ir kada mes skaitome laišką Hebrajams, mes turime pripažinti, kad Paulius jis dėsto savo mintis gana nuosekliai ir mes galime matyti skyrius po skyrių, kaip jisai veda klausytojus nuo vienos temos prie kitos temos. Ir pirmame skyriuje jisai rašo, kad Jėzus yra Dievo sūnus ir ne vien tik tai taip, bet jis yra karalius. Kada mes atsiverčiame antrą skyrių, mes matome, kad Paulius pristato Jėzų kaip jau kaip brolį. Ir šiandieną bandysime pažvelgti kartu su tavim, Valiau, į trečią ir ketvirtą skyrius, ką Jėzus, kaip Dievo sūnus, kaip karalius ir kaip brolis duoda, suteikia arba pasiūlo mums. Tai labai svarbi tema ir pats pavadinimas irgi labai svarbus, nes kiekvienam iš mūsų reikia to atilsio. Ir kai Paulius rašo laišką Hebrajams, jis labai susirūpinęs dėl žmonių dvasinės padėties. Ir kaip tu paminėjai tą nuoseklumą, tai atidžiai skaitant galima pamatyti, kaip Paulius vysto savo mintį. Jeigu mes paskaitytumėm ir prisimintumėm, kas yra parašyta trečiame skyriuje nuo 7 iki 11 eilutės, tai atkreiptumėm dėmesį į 95 psalmę, kad Paulius pateikė Seno testamento tekstą ir toliau jis nuo 12 iki 19 eilutės išaiškina šito teksto prasme. O po to, ketvirtame skyriuje, nuo 1 iki 11, jis pritaiko tekstą klausytojams. Taigi Pauliaus mintis iš tikrųjų yra nuoseklios. Tu pradžioj kalbėdamas panaudoji žodį atilsis. Tai toksai dabartiniai kartai nelabai toksai suprantamas žodis arba dažnai naudojamas. Ką reiškia atilsis? Tai pats žodis, jis nurodo į poilsį. Ir paprastai tai yra toks procesas, kurio metu atgauna žmogus dvasinės ir fizinės jėgas. Arba tai nurodo į ramybę. Bet jeigu mes kalbėtumėm pagal pavadinimą, kad Jėzus atilsio dovanotojas, tai šventajame rašte žodis atilsis turi gilesnę prasmę. Ir būtent turbūt tu norėsi į tai šiandien ir pažvelgti šiek tiek, ar ne? Mes įsigilinsim, kiek Paulius yra atskleidęs. Gerai. Pradėkime nuo senų senovės, kaip įprasta, nuo pradžių pradžios. Bet ne tiek toli, vis dėlto nuo to momento, kada Izraelis buvo Egipte. Kokioje padėtyje, jeigu taip galima sakyti, kokioje situacija buvo Izraelio tauta prieš pat išėjimą iš Egipto? Arba dar šiek tiek anksčiau, bet tuo momentu, tuo laikotarpiu. Jo galime prisiminti iš istorijos, kaip yra aprašyta šventajame rašte, kad jie buvo engiami Egipte. Tai yra hebrajai, jie neturėjo savo teisių, jie buvo ribojami ir juos išnaudojo egiptiečiai. Ir kaip prieš tai yra pasakyta, jie turėjo dirbti sunkius darbus ir atlikti lažą. Ir vat būtent viešpats tuo metu, kai jie susidūrė su tais ir persikėjimais ir su tą farono neapykantą, kuris norėjo išžudyti ten hebrajų berniukus. Ir Dievas būtent sudarė galimybę Izraelio tautai išeiti iš tos vergystės.
Ar tai galima sakyti, kad pagrindinis tikslas, Dievo tikslas Izraeliui buvo išvesti juos iš Egipto nelaisvės? Tai mes galėtumėm paskaityti tekstą Pakartoto įstatymo knygoje 12 skyriuje nuo 8 iki 11 eilutės ir atkreipti dėmesio, ką Mozė moko, į ką jis nurodo. Štai kas yra parašyta. Nesielgsite, kaip mes elgiamės čia šiandien, kiekvienas mūsų darydamas, kas jam atrodo gera, nes dar nesate atėję į ramybės vietą, į paveldą, kuri viešpas jūsų Dievas jums duoda. Kai būsite perėję Jordaną ir apsigyvenę krašte, kuri viešpas jūsų Dievas skiria jums, ir kai jis bus suteikęs jums ramybę nuo jūsų aplinkinių priešų, kad galėtumėte saugiai gyventi, nešite visą, ką jums įsakiau, į tą vietą, kurią viešpas jūsų Dievas išrinks kaip buveinę savo vardai. Deginamasis atnašas ir kitas aukas. Dešimtines ir dovanas, visas rinktinės įžadų aukas, kurias pažadate viešpačiui. Tai ką tekstas atskleidžia? Tai galim mes pamatyti tą tokį dvejopą tikslą. Tai yra pirmas tikslas. Čia, kadangi yra parašyta, nes dar nesate atėję į ramybės vietą. Tai yra, mes galim pastebėti, kad Dievo troškimas atvesti izraelitus į ramybės vietą. Ir originalo kalboje ten yra panaudotas žodis hamenucha. Ir šitas žodis, na, jis nurodo vietą, kur žmogus galėtų ilsėtis. Tai yra saugi gyvenamoji vieta. Ir o tokios savokos, kurios, na, kurios čia yra išverstos, kaip apsigyvenę krašte, suteikęs jums ramybę nuo jūsų aplinkinių priešų, galėtumėte saugiai gyventi, tai ir nurodo, kad Dievo valia, jog jo tauta gyventų taikos sąlygomis. Tai yra, įsivaizduok, koks didelis kontrastas palyginus, ką jie patyrė Egipto vergystėje ir ką Dievas numatė dėl jų. Tai vienas toks, na, tikslas krenta į akis. Tai yra, neturi būti ten ginčių, negali būti ten, na, susipriešinimų, priešiškumo. Tai yra, Dievas norėjo, kad jie patirtų tą atilsį. O antras dalykas, tai būtent, kaip ir pasakyta, nešti viešpačiui atnašas. Tai yra žmonės, kurie gyvena ramybės vietoje, jie be jokių kliučių gali mėgautis Dievo artumu. Tai yra santykiai su Dievu, pripažindami jį pagal jo žodį. Taigi Dievas numatė du pagrindinės, kaip kad priežastys arba du pagrindinius tikslus. Tada klausimas, ar to metinė karta arba to meto žmonės, ta didžiulė minė, kur buvo ne tik izraelitai, bet ir vietiniai, ar jie buvo Dievo įvesti į Kanano kraštą, į tą saugią vietą, kaip Dievas žadėjo? Atkreip dėmesį dabar ir laišką hebrajams, nes apaštalas Paulius, jis kaip tik tai kalba apie tą kartą, kuri buvo, na, keliavo podykumą. Ir hebrajams trečiame skyriuje nuo 18 iki 19 eilutės yra parašyta, o kam prisiekė, jog neįžengs į jo atilsi, jei ne tiems, kurie jo neklausė. Taigi, matome, kad jie negali įžengti dėl netikėjimo. Tai yra, matai, kad Dievas išvedęs izraelitus iš Egipto vergystės ir numatęs tą ramybės vietą ir numatęs, kad jie galėtų ramiai šlovinti jį, garbinti jį, vis dėlto neįvedė Izraelį į pažado žemę. Nes kai jie atkeliavo prie pažado žemės ribų, tai atsimenė šitą istoriją, kad buvo pasiųsti 12 žvalgų, kurie išvalgė tą žemę ir sugrįžę 10 žvalgų. Taip, jie pripažino, kad ten yra maisto, tai dėl ko Izraelis galėjo džiaugtis. Ir, bet jie pradėjo maištauti. Jie pradėjo raudoti, sakyti, kad mes ten neįeisim, nes ten gyvena milžinai, mes pražūsim, žūs mūsų vaikai, kodėl išėjomės iš Egipto vergystės ir panašiai.
Taigi, tai Dievas dėl jų netikėjimo neįvedė juos. Bet Dievas pasakė, užauks nauja karta ir būtent apie kuriuos jūs kalbėjot, kad jie pražus, vat, jie ir įeis į pažado žemę. Įdomu tai, kad valiau šitą istoriją to pačiu parodo, kad nepilnai atliktas darbas yra netliktas darbas. Jie išpildė gerai pirmą dalį žvalgį, bet ataskaita buvo visiškai netinkama. Ir kaip sakai, raštas rodo, kad tauta neteko nuostabiaus pažado, nuostabios žemės dėl netikėjimo. Ir tokios aplinkybės buvo tuo metu. Jeigu mes dabar persikiltume į dabartinę krikščionybės aplinką, šio dienas, kokios šiomis dienomis aplinkybėmis mes galime netekti ramybės? Na, pirmiausiai, čia priklauso nuo pačio žmogaus. Tu gali netekti ramybės, kai pasididžiuosi ir pradėsi manyti, kad visi tavo veiksmai yra teisingi, kad tu viską gerai atlieki, tai yra kiti klysta, o tu esi neklystantis. Ir va tas pasididžiavimas, kai žmogus nebeklauso ir tikinčių žmonių patarimų, tai priveda prie to, kad žmogus netenka ramybės. Žmogus nesupranta savo padėties, dvasinės padėties. Ir tomis aplinkybėmis tas pasididžiavimas užgožia jo dvasinės akis. Ir aišku, jeigu esi tarp žmonių, kurie skleidžia nepasitikėjimą, kurie kalba prieš, rodo tą nepasitenkinimą, jie visko nepatenkinti ir girdi jų kritiką, negatyvumą ir tai yra kitų klaidų iškelimą, tariamų ir tikrų, tai palaipsniui pradedi kartuoti tas mintis. Ir tokiu būdu krikščionis atkartoja senovės Izraelio klaidas. Tai dėl ko nebuvo įvesti į pažado žemę, tai tuo tai atlieka ir dalis šiuolaikinių vadinamų krikščionių. Taigi mums patinka, nepatinka, norime, nenorime, vis dėlto praeities klaidos ir pamokos yra turbūt ir paliktos mums dabar prisiminimui, kad mes žiūrėdami jų nekartotume. Ir praėjus 40 metų išauga nauja Izraelio karta, kurie stovi dabar atėjusi prie tos pažadėtos Kanano žemės ribų. Įdomu, kad Dievas dabar pakviečia jau naują vadą, tai yra Jozuę, kuri yra pareiga ir atsakomybė įvesti juos į Kanono žemę ir istorija sako, kad jie yra buvo įvesti, jiems galų galia pavyko. Ir dabar kilo klausimas, taigi tai naujai kartai ir dviem tiem seniem užsigrūdinėsiam vyram, Jozuė ir Kalebui, ar dabar jiems suteikė viešpats atilsį Kanono žemę? Na, pirmiausiai mes turėtumėm paskaityti, kaip parašyta rašte. Ir paskaitykim Jozuės knygą 23 skyrių, nuo pirmos eilutės. Praėjus daugeliui metų, kai viešpats buvo suteikęs Izraeliui ramybę iš visų pusių nuo priešų, o Jozuė pasenęs ir sulaukė žilos senatvės. Taigi čia kalbama apie tai, kad Dievas tuo momentu suteikė jiems ramybę. Ir atkreip dėmesį, mes kalbam ne apie atskirus asmenis, bet kalbam apie visą tautą, nes Dievas žadėjo būtent ramybę visai tautai. Ir atkreip dėmesį į laišką Hebrajams 4 skyriaus nuo 6 iki 8 eilutės. Tai yra, kaip apaštalas Paulius aiškina tuos įvykius. Kadangi kai kuriems skirta įžengti, o tie, kurie pirma gavo gerąją naujieną, neįžengė dėl neklusnumo, jis ir vėl nustato dieną. Šią dieną, po tiek laiko kartodamas Dovido lūpomis, kas ir kadaise buvo pasakyta, jei šiandien išgirsite jo balsą, neužkietinkit savo širdžių. Jeigu Jozuė būtų juos įvedęs į atilsį, Dievas jau nebūtų kalbėjęs apie kitą vėlesnę dieną. Tai kaip čia dabar gaunasi? Jozuė sako, kad įvedė, suteikė.
Paulius rašo, kad Dievas nesuteikė žadėtąjį poilsį. Tai kodėl Paulius rašo priešingai negu Jozui, arba ką jis nori tada pasakyti, jeigu jis nerašo priešingai? Tai gana įdomus tas pastebėjimas. Mes turėtumėm galbūt šiek tiek pasižiūrėti į originalų kalbą. Tai yra, pirmiausiai, Paulius, rašydamas laišką hebrajams, jis neparašė, kad Dievas neįvedė Izraelio tautos į pažado žemę. Ne, Izraelio tauta buvo įvesta į pažado žemę. Bet jis parašė, kad jie nebuvo įvesti į poilsį arba į atilsį. Tai yra, taip, žemė, kuri laiką buvo ramybėje, bet toliau mes skaitom teisėjų knygą. Tai yra, kas vyko po Jozuės. Kad visą laiką buvo karai, visą laiką buvo tie neramumai. Ir Izraelis niekuomet neturėjo ramybės. Ir jeigu ten atsirasdavo koks teisėjas, gelbėtojas, tai kuriam laikui jie vėl atgaudavo tą ramybę. Bet taip jie tos ramybės ir nepatyrė. Ir todėl tai, ką daro Paulius, jis cituoja Dovido žodžius, aiškindamas, kodėl tai įvyko. Ir jeigu galima, čia valiau įdomu tai, kad skaitant teisėjų knygą, bent aš jau neradau niekur, kad tauta arba atskiri vadovai melstusi dėl taikos. Jie, kada pradėdavo vykdyti viešpaties valią, tada automatiškai ateidavo taika, nereikėdavo melstis dėl taikos. Jo, paklusnumas Dievo žodžiui suteikdavo jiems ramybę. Taip. Mes turbūt dabar galvojame, kad jeigu mes, nesakau, kad nereikia melstis dėl taikos, bet jeigu melsimės ir Dievas suteiks mums taiką, nors to pačiu mes galime nevykdyti Dievo valios. Abejoju, ar tai bus. Ar tai gali būti? Taip. Prašau. Taip, mes gyvenamo tokiom aplinkybėm, kur mes nežinom, kokia Dievo valia. Na, kas liečia vat, būtent tuos įvykius, kurie vyksta pasaulyje, kaip ir Jeruzalės sunaikinimas. Taigi irgi Jėzus mokino, kad sako, melskitės, kad netektų bėgti žiemą arba sabatą. Bet įvykiai įvyko. Ir Jėzus nesakė, nesimelskit dėl jų. Taip, kad mes susidurėm su Dievo išmintim, Dievo visą žinojimu. Ir tos istorijos, kurios mes skaitom, ir dabar, vat, kur Paulius parašė, kad Izraelitai Jozuės dienomis neįžengė. Jis tikrai atkreipė dėmesį į savo argumentą, jis paremė 95 psalmę. Ir pasižiūrėkim, kaip yra parašyta nuo 7 iki 8 eilutės. Dovydas tai parašė, jog jis mūsų dievas, o mes tauta, kurią jis gano, kaimene, kurią jis veda. O kad išgirstumėte šiandien, ką jis sako, nebūkite kieta širdžiai, kaip prie Meribos, kaip masos dienų dieną dykumoje. Ir 95 psalme, 11 skirsnelis. Užtad įniršęs prisiekiau, į mano poilsio kraštą jie neįžengs. Ir atkreipdėmėsi, kad hebrajiškas žodis menuhati verčiama žodžiais mano poilsi. Jis įstatymo knygai, kur mes paskaitam 12 skyriui, ten 9-10 eilutės, tai išverstas žodžiu ramybės vieta. Tai yra panaudojamas tas pats žodis. Ir jeigu iki Dovido dienų izraelitai būtų gavę Dievo pažadėtą poilsį, pažadas būtų buvęs išpildytas. Bet kaip mes paskaitom, pažadas nebuvo išpildytas. Tai yra, Dievas nesuteikė jiems tai, ką jis buvo numatęs suteikti. O tai ką reiškia parašyti žodžiai, kai kuriems skirta įžengti? Tai kai kurie įžengė, ar visiškai niekas neįžengė? Tai čia, kur hebrajams paskaitėjai, galime atkreipti dėmesį į hebrajams 4 skyrių 3 skirsnelį, kur Paulius parašė, o mes įtikėjusieji einame į atilsį. Todėl čia kalbama apie tikinčius. Tai yra tiems, kurie pasitiki Dievo žodžiu, kurie priema, kurie patiki Dievo pažadais,
tai jie išžengė į atilsį. Ar kalbant, jeigu apie tos, kurie įžengė į atilsį, ar yra kokie nors požymiai, skiriamieji ženklai, ar net nežinau, kaip pasakyti, tų, kurie eina į tą atilsį? Arba to atributai, nu, toks žodis, nežinau, ar čia visiems suprantamas. Jo, jeigu kalbam apie žmonės, mes kalbam apie tikėjimą, pasitikėjimą. Jeigu kalbam apie patį atilsį, tai yra, kas tas yra atilsis? Tai yra, kokie atilsi, kokie yra šito atilsio bruožai? Tai atkreipdėmėsi, Hebrajams 4 skyriuje, 1 eilutė parašyta. Dar galioja pažadas leisti įžengti į jo atilsį, tai yra į Dievo atilsį. Todėl sergėkime, kad kuris nors iš jūsų nepasirodytų praradęs tą progą. 4 skyriaus 10 eilutė. Nes kas įžengia į atilsį, ilsisi po savo darbų, panašiai kaip Dievas ilsėjosi po savųjų. Ir 11, kad stengiamės įžengti į vieną atilsį, kad niekas nenupultų, sekdamas neklusnųjų pavyzdžio. Ir į 9 eilutę, kur įsimintina eilutė, kurią mes skaitėm. Taigi Dievo tautos dar laukia šabo poilsis. Nes kas ilsisi, kas įžengia į atilsį, ilsisi po savų darbų panašiai, kaip Dievas ilsėjosi po savųjų. Taigi, matai, apaštalas Paulius labai akcentuoja atilsį, kad reikia įžengti į atilsį. Ir vat, jeigu mes kalbam apie atilsio atributus, tai yra perinant prie tos minties, kas yra atilsis, tai atkreipkim dėmesį, jog tai pavadinta Dievo atilsiu. Ir klausimas, o ką reiškia ta sąvoka Dievo atilsis? Ir apaštalas Paulius nurodė į kūrybą, nes pradžioje, kai Dievas sukūrė pasaulį, rašte yra pasakyta, 7 savaitės dieną Dievas nustojo kurti. Dievas ilsėjosi, tai yra jo atilsis. Ir kaip pradžios antrame skyriuje, antroje eilutėje parašyta, kadangi 7 dieną Dievas buvo užbaigęs darbus, kuriais buvo užsiėmęs, 7 dieną jis ilsėjosi po visų darbų, kurios buvo atlikęs. Taigi labai svarbi mintis, kad tai yra Dievo atilsis. Ir antra, į ką mes galime atkreipti dėmesį, tai kad šitas atilsis yra pažadėtas. Nes parašyta, dar galioja pažadėtas pažadas įžengti į jo atilsį. O graikiškas žodis apoleipetai, išversta žodžiu, galioja. Tai parašyta pasyvę tiesioginės nuosakos formą. Ir tas žodis nurodo į faktą, kad pažadas yra paliktas. Tai yra, jis nenustoja galioti. Ir jis nėra išpildytas, jis galioja. Ir trečias atributas, į kurį mes pasižiūrim, kad į šitą atilsį žmogus gali įžengti, jis turi turėti atitinkamą nuostatą, kad įžengtų į šitą atilsį. Nes jeigu žmogus yra neklusnus arba netikė, kaip Paulius parašė, tai toks žmogus neįžengs į Dievo atilsį. Taip. Tada valiau, kas yra tas atilsis arba poilsis, į kurį Dievas kviečia mus įžengti? Tai pirmiausiai mes atkreipiam dėmesį, kad Paulius pasakė, jog Dievo žmonėms išlieka šabo poilsis. Ir žodis šabas šiuo atveju, graikų kalbos žodis, yra sabatizmos. Ir tas žodis yra susietas su Dievo artumo patyrimu. Taigi, vat klausimas, ką reiškia įžengti Dievo atilsį. Ir pačiame kontekste, tai yra, mes galim Pauliaus mintį suprasti skaitydami kontekstą. Tai pačiame kontekste yra išdetalizuota, kaip įžengti šitą atilsį. Hebrajams 3 skyriui 1 eilutė parašyta. Taigi, šventieji broliai, dangiškojo pašaukimo dalininkai, įsižiūrėkite į mūsų
tikėjimo išpažinimo apaštalą ir vyriausiai kunigą Jėzų. Tai ir, na, Paulius panaudoja greikų kalbos žodį, katanoeo, kuris yra verčiamas, žodžiu, įsižiūrėkite. Ir ta žodis nurodo į minčių sutelkimą. Tai yra, Paulius ragina sutelkti dėmesį į Kristaus tarnavimą. Turi suprasti, turi gilintis į Kristaus tarnavimą dangiškoje šventykloje. Jis kaip vyriausias kunigas atlieka tarnystę. Toliau Paulius parašė, kad mes, Hebrajams 4 skyriaus 2 eilutėje, kaip ir jie, esame gavę gerąją naujieną, vis dėlto išgirstas žodis, neišėjo jiems į naudą, nes jie tikėjimu nesijungė su kitais, kurie buvo girdėję. Taigi, nori įeiti į atilsį, tai yra sąlyga tikėti Dievo žodžiais ir gyventi jais. Ir trečia, kurį mes galim išryškinti, ir tų minčių yra gal daugiau, bet Paulius atkreipia dėmesį Hebrajams 4 skyriaus 10 eilutėje. Nes kas įžengia į atilsį, ilsisi po savųjų darbų, panašiai kaip Dievas ilsėjosi po savųjų. Ir 4 skyriaus 16 eilutėje jis parašė, todėl visiškai pasitikėdami artinkimės prie malonės sosto, kad patirtumėm gailestingumą ir rastumėm malonę gauti pagalbą deramų laiku. Tai yra, vadinasi, yra kvietimas priimti Dievo malonę, nuodėmių atleidimą ir nesiekti užsitarnauti išgelbėjimo per darbus. Tai yra, įeiti tą Dievo poilsį. Vienoje knygoje, kuri parašyta 1901 metais, vadinasi manuskriptai, radau tokį tekstą ir jis skamba taip. Poilsis, apie kurį čia kalbama, yra malonės poilsis, gaunamas uoliai laikantis nurodymų. Tie, kurie iš Jėzaus išmoko jo klusnumo ir nuolankumo, randa poilsį praktikuodami jo pamokas. Labai stiprų žodžiai. Jo, nes taip ir parašyta, kaip mes ir skaitam laiškę Hebrajams, kad tai neatsiejama nuo paklusnumo Dievo žodžiai. Tu negali turėti atilsio arba poilsio, jeigu tu nepriemi iš Jėzaus ateinančio išgelbėjimo, nepriemi jo pamokymo. Ir nepraktikuoji tai, ką jisai mokė. Tai turbūt čia ir galime susieti, turbūt, šabo šventimą su poilsiu ir ramybė. Ar ne? Nes pats šabas neduoda poilsio, nes kada tuo metu Paulius rašė šitą laišką, vis tiek hebrajai šventė tą šabą, jie laikas, ar ne taip? Jo, jiems nebuvo reikalo rašyti, kad ten reikia toliau švęsti šabą ir panašiai, nes visi gyveno, visi laikėsi, tai yra niekas nešventė sekmadienio dienos, visi šventė šabą, pirmo amžiaus krikščionybė. O kai Paulius parašė šitą mintį, tai klausimas, kaip šaba susietas su ramybė. Taip, jo labiau Kristus teikia ramybę. Taip, pats šabas, jeigu žmogus šabo dieną, sabatos dieną kažko tai nedaro, tai tikrai jam nesuteikia tos ramybės arba poilsio. Nes mes kaip ir paskaitėm, kaip įeinama į poilsį. Tai yra, mes švenčiam šabą dėl to, kad Dievas tai sakė. Nes paklusnumas Dievo žodžiai ir gyvenimas Dievo žodžiu veda į tą, suteikia tą poilsį. Ir tikėjimas, Kristumi yra neatsiejamas nuo paklusnumo jo mokymui. Ir jeigu žmogus sako, kad tiki Kristumi, bet nesilaiko jo įsakymu, tai jis tiki ne tuo Kristumi, kuris yra aprašytas Naujajam Testamente, Šventajam Rašte, bet jis jau savo mintyse susikūrė savo vaizduotę ir jis taip mano, kad taip turi gyventi, vat, būtent kaip jis susikūręs yra. Asmeninis Kristus. Asmeninis jo Dievo antras įsakymas draudžia daryti Dievo paveikslą. Žmogus neturi savo protę tapyti paveikslo, koks yra Dievas pagal savo širdį. Žmogus turi tyrinėti raštą ir paklusti šventajam raštui, kaip raštas atskleidžia Dievą. Ir, o mūsų viešpats pasakė Evangelijoje pagal Luką 6 skyriuje 46 eilutėje, jo žodžiai yra,
Kam vadinate mane viešpatė viešpatė, o nedarote, ką sakau? Taigi, kaip dabar šiuolaikiniai krikščionybei, kai žmogus sako, aš tikiu Kristumi, bet jis nedaro tai, ką jis sako. Nes atskirti Kristų nuo jo žodžio, nuo jo mokymo, tai reiškia kurti savo Kristų. Darytis kitokį paveikslą. Todėl mes pripažįstam, kad Dievas iš tikrųjų moko švęsti šabą. Ir mes priimam Dievo įstatymą, mes įeinam iš tą poilsį. Ir švęsdami šabą mes išpažįstam, kad tikim Dievu, kuris viską sukūrė per 6 dienas, o 7-ąją ilsėjosi. Mes nepriimam tos paplitusios evoliucijos teorijos, kad žmogus atsirado, žodžiu, išsivystė iš beždžionės. Tai yra ta teorija, tai yra žmogaus vaizduotės padarinys ir nieko daugiau. Nes jokių įrodymų niekas iki šioliai nepateikė. Ir vadinasi, čia irgi yra tikėjimas rytas. Jo. O visa kita išsivystė iš akmens. Taip. Taigi mes tikim, kad Dievas atpirko, nes kai mes skaitom išėjimo 20 skyriuje, kur pasakyta, kad atmink ir švesk šabo dieną, ir skaitom pakartotą įstatymo knygai 5 skyriui, kur pasakyta, atmink, kad tu buvai vergas Egipte. Ir vadinasi, vat šabas jis nurodo į kūrybą ir nurodo į atpirkimą. Ir mes tikim, kad atpirkėjas jis ateis antrą kartą. Ir švesdami sabatos dieną, mes tikim, kad galutinis poilsis bus ateityje. Dievas suteiks ateityje galutinį poilsį. Ir mes laukiam jo karalystės ateimo. Ir kaip ir laiškė Hebrajams yra pabrėžiama, kad tikinti žmonės laukia miesto, kurio statytojas yra kūrėjas. Hebrajams 11 skyriui 10 eilutei. Ir kaip 11 skyriui ten nuo 14 iki 16 parašyta, kad jie laukia dangiškosios tėvynės. Todėl mes, kai švenčiam šabą, mes išpažįstam, kad Dievas yra kūrėjas ir kad jis yra atpirkėjas. Ir taip pat, kad tai yra jo įsakymas švęsti šabą. O mes puikiai suprantam, šabą neįmanoma švęsti be gyvo tikėjimo Kristumi. Nes tikroji ramybė ateina ne per dieną, bet tikroji ramybė ateina per Kristų. Tai yra, mes gaunam jo ramybę, randam poilsį jame, suprasdami, kad jis atleidžia nuodėmes, kad jis suteikia mums savo stiprybę, savo išminties ir jis neapleidžia mūsų. O tai mums teikia tą poilsį. Taip. Valiu, prieš einant toliau, noriu pasitaisyti, aš noriu pasakyti, ne visą kitą išsivystę iš akmens, bet pirminį gyvybę išsivystę iš akmens. Tai yra tikrai neįtikėtini žmonių sugalvojimai, ko net neina įrodyti. Čia didžiojo sprogimo teorija. Taip, taip, taip. Pati gyvybė išsivystė iš ten, kur nėra net gyvybė. Taigi, einant toliau apie tai, kad šabo šventimas susietas ir su to, kad Dievas įsakė, todėl, kad mes tikime ir todėl, kad tas tai būtent pats tikėjimas atneša tą ramybės pojūtį. Norėčiau paklausti, o su ko šabą dieną tada susijo hebrajai, judėjai? Na, čia mes galėtumėm atkreipti dėmesį į Biblijos mokymą. Tai yra, mes matom, kad kai kurie fariziejai neteisingai šventė šabo dieną. Ir dėl to Jėzus juos peikė, nes šabas buvo padarytas dėl žmogaus. Kad žmogus galėtų dvasiškai aukti, kad žmogus galėtų būti puoselėjamas. O jie padarė šabą tokią tradicinę dieną. Bet vis dėlto mintis, kurią jie suprato skaitydami šventąjį raštą, Senąjį testamentą, gana įdomi. Nes pirmas dalykas. Egzistuoja tie nebibliniai šaltiniai, kuriuose yra atskleidžiamas judėjų požiūris į šabą. Ir yra datuojamas toks raštas, kuris sudarytas tarp 100 ir 200 metų po Kristaus. Ir ten yra parašyta, 7-oji diena yra prisikelimo ženklas ateinančio amžiaus poilsis.
Taigi, judėjai, jie švesdami šabą, jie žiūrėjo į ateitį. Į prisikėlimą. Į prisikėlimą ir ateinantį tą poilsį, nes čia labai aiškiai pas juos pasakyta ateinančio amžiaus poilsis. Tai yra, jie laukia ateinantį, jie žinojo, kad šabas yra kažkas, tai nurodo į kažką tai daugiau. O kitame žydų šaltinėje yra dėstoma, ateinantis amžius yra amžinos sabatos dienos poilsis. Rabinas Akiba raidinė, jis taip dėsto. Izraelis tarė šventojo akivaizdoje. Šventojo tai yra Dievo. Te bus palaimintas jis, pasaulio šeimininkas, jei mes laikysimės įsakymų, kokį atlygį gausime. Jis jiems tarė, ateinantį pasaulį. Jie jam pasakė, parodyk mums, koks jis. Jis parodė jiems sabatą. Taigi jie, matai, siejo šabą su ateities pasauliu, kaip ir mes laukiam atpirkėjo. Ir šabas tai yra, na, tokia miniatiūra, paliudėjimas tos tikros, na, realybės arba to tikro poilsio, kurį mes gausim, kai ateis Kristus. Tada pilnai mes patirsim tą poilsį. Jeigu mes išeitume į gatvę savaitgalį, beveik nerastumėm žmonių, beveik, kurie sabato išvestų šabą. Ir rastumėm daugybę žmonių, kurie sekmadienį išvestų sekmadienį. Ir tie žmonės būtų krikščionis. Kodėl krikščionis pradeda švesti sekmadienį? Arba dabar švenčia sekmadienį? Na, mes atsakymą galim surasti istorijoje. Kodėl švenčiamas sekmadienis? Ir kodėl daugelis nuoširdžių žmonių skaito, kad sekmadienis yra šventa diena. Tai turėtume mes atkreipti dėmesį į pirmą amžių. Pirmą amžių krikščionis nešventė sekmadienio. Tai yra, jie nepadarė šitos pirmos savaitės dienos šventa diena. Jie šventė šabą, kaip ir viešpatės įsakyta. Ir šabas dėl jų sabata buvo kaip... Na, nuoroda į Dievo malonę. Tai yra, jie krikščionių šventė šabą ne dėl to, kad užsitarnautų ten Dievo gailestingumą, bet dėl to, kad pažinojo, jog Dievas yra gailestingas. Ir dėl to ta diena jiems buvo, na, malonės diena, tai buvo atgaivos diena, kai jie ypatingų būdų rasdavo, na, poilsį viešpatyje. Ir velnės, vat būtent pasirūpino, kad šitas supratimas, kad šabas, sabata, yra susijęta su malone ir su pripažinimu, kad atpirkimas įvykdytas Kristuje. Tai velnės pasirūpino, kad šis supratimas būtų panaikintas. Ir jau gnostikas Markijonas jau antrame amžiuje po Kristaus, jis priklausė Romos miesto krikščionių bažnyčiai, jis vėliau neteko savo narystės dėl gnostinių pažiūrų ir gnostinių mokymo. Tai Markijonas jis liepė savo sekėjams pasninkauti sabatą, žydų sabatą, ir kad taip įvardintamas, kad atmesti žydus ir jų dievą. Nes pirmoji mintis, o iš kur atėjo ta mintis, kad Seno testamento dievas yra piktas, o Naujo testamento Kristus yra maloningas, tai būtent iš to gnostiko, kuris supriešino Seną ir Naują testamentą. Ir būtent tas neteisingas mokymas apie sabatą ir jos priskirimas žydams, jos pavertimas išgelbėjimo per darbus simboliu, apleidus raštą ir įsitvirtinus tradicijoms, tai ir lėmė krikščionio atpuolimą nuo tos tiesos. Ir imperatoriaus Konstantino dienomis, kai krikščionybė buvo paskelbta, na, tradicinė valstybės religija, tai sekmadienis buvo įtvirtintas kaip poilsio diena. Ir yra išlikęs raštas, čia yra toks vertimas, kuriame taip pasakyta,
Tegul visi teisėjai ir miesto gyventojai ir visų profesijų atstovai ilsisi gerbiamą saulės dieną. Atkreipė dėmesį, kad jau Konstantinas sako, tegul ilsisi gerbiamą saulės dieną. Saulės. Jis konkrečiai įvardė, kad tai yra saulės diena. Taip, sekmadienis, tai sandėjai, saulės diena. Taip. Tačiau leiskite tiems, kurie įsikūrė kaime, laisvai atlikti žemės ūkio darbus, nes dažnai atsitinka, kad net niekuri kita diena nėra tokia tinkama sėti grūdus, sodinti vynmedžius, nes tai svarbus momentas. Nes kai svarbus momentas bus praleistas, žmonės praras produktus, kuriuos jiems suteikia dangus. Taigi galite atkreipti dėmesį, kaip vertinama šabo diena ir kaip vertinamas sekmadienis. Taip, istorija sudėlioja viską į savo vietas, jeigu tik tai mes norime pamatyti tai, ką jinai rašo ir ką jinai mus moko. Taip. Dabar einant į mūsų tyrimų pabaigą, aš dar turiu vieną klausimą. Ir dar vieną mintis, jeigu, nes Laudikijos sinode 336 metais, būtent na, tas sinodas perkelė šeštadienio šventimą į sekmadienį. Nes tu remiasi iki šiol Romos katalikų bažnyčia, aiškindama, kodėl švęsti reikia sekmadienį, bet ne šeštadienį. Ir visi vėlesniosios bažnyčios, kurios kilo iš Romos katalikų bažnyčios per reformaciją. Ir taip toliau jos prisilaiko to pačio klausimo, laikydamasis ne biblinio mokymo, vis dėlto pasilikdamas prie to autoriteto, kurį patliko katalikų bažnyje Laudikėjus sinodė 336 metais. Jie švenčia dieną, kuri nenumatyta Biblijoje, kad būtų švenčiama. Jo, ji nėra pavadinta šventa diena šventajame rašte. Taip, jinai yra savaitės, taip, jinai yra savaitės diena, bet jinai nėra Dievo vadinama šventa diena. Taigi, Hebrajams trečiame skyriuje 7-8 eilutė yra toksai maždaug tekstas, raginimas, kvietimas, taigi nuo šventosios dvasios žodžių. Jei šiandien išgirsite jo balsą, neužkėtinkite savo širdžių kaip per maištą, gundimo dieną dykumoje. Kaip galima paaiškinti raginimą, kvietimą? Tai ta žodis šiandien yra labai svarbus. Tai yra kiekvieną kartą, kai yra skaitomas raštas, kiekvieną kartą, tai girdi tuos žodžius, šventoji dvasia ragina įeiti į Dievo poilsį. Ragina priimti tai, kas parašyta šventajame rašte. Ir todėl tas žodis šiandien, tai taip pat yra kreipimasis ir į mus, į mūsų dienas. Nes dar pažadas įeiti Dievo poilsį galioja. Tai yra Dievas kaip ir paragina, priimkite Kristo, pašalinkite iš savo širdžių tą klastą, tą netikėjimo dvasę, atgailaukite dėl nuodėmių, pripažinkite Kristų kaip viešpatį ir gelbėtoją. Neturiu ką pridurti prie paskutinio tavo žodžio. Ačiū visiems, kurie buvote kartu su mumis. Ačiū už Dievo vedimą, kad jis suteikė mums galimybę tyrinėti Dievo žodį, gilintis ir apsispręsti, būti su juo ar ne. Ačiū pastoriui Valiui. Ačiū viešpačiui. Iki sekančio karto. Iki.